šiandien laidoje matysite. Laukia pažintis su perspektyve Lietuvos treko dviratininke Miglė Marozaitė ir pradinių klasių mokytoja Aušra, kuri su vaikais žaidžia tinklinį, regbį, futbolą, golfą, kvadratą ir dalyvauja bėgimo maratonuose. Jūsų dėmesiu dar viena negirdėta olimpinė istorija ir Lietuvos mokyklų žaidynių varžybos. Sveiki! Čia Lietuvos mokyklų žaidynės, pilnos įkvepiančių pokalbių, nesuvaidintų emocijų ir daugybė šaunių sporto pasaulio dalykų. Kviečiu susipažinti su Migle, siekiančia aukštumų profesionaliame dviračių sporte. Migle, o kaip prasidėjo tavo sportininkės karjera? Nuo ko pradėjai? Visų pirma, mano tėtis sportavo lengvą atletiką, buvo sprinteris. Tai turbūt iš jo paveldėjau tą tokį staigumą sprinterišką. Mano kelias prasidėjo 10 metų lengvoje atletikoje. Buvau sprinterė, bėgiau trumpus atstumus. Ir kažkaip po to mane prikalbino lankyti dviračių sportą. Ir taip čia ir pasilikau jau 5 metus. O kokios yra rungtys būtent trekė? Aš specializuojuosi sprinto rungtynėse, kaip ir minėjau. Tai yra 200 metrų iš eigos. Tai o ratą mes turime 250, tai čia mažiau negu ratas. Tada yra 500 metrų iš starto, iš staklių. Tai du ratai. Yra keirinas, 6 ratai, 3 už motociklo veža ir po to paleidžia ir 3 ratus, kas laimi, tas laimi. 6 sportininkės dažniausiai važiuoja. Ir yra komandinis sprintas, kur su Simona dabar labiausiai akcentuojame į olimpines žaidynės. Tai jau beveik turime kelialapį. Tai iš viso du ratai, aš važiuoju pirmą ratą, pasitraukiu ir jai lieka antras da važiuoti. O kada supratai, kad vis dėlto dviračių sportas, būtent treko rungtyje, tu jau pradėsi siekti savo karjeros kaip profesionali sportininkė? Turbūt 16 metais, kai su Simona tapome Europoje, laimėjome trečią vietą komandinį sprintę, tai tada ir viskas prasidėjo. Aš užsidėjau algą ir pasikeitė lygis aplamai iš visų. Tai nuo 2016 metų. O ką reikia daryti, kad toj stačioje sienai nenuslystum su dviračiu? Reikia palaikyti tam tikrą greitį, maždaug 24 km per valandą ir greičiau. Tai tada nenuslysti turėtum. O yra tekę? Jo, ne kartą. Kad ir jeigu su purvini padanga, tarkim su tepalu arba su kuo, tai tada iškart nuslysti. Sporte būna pergalių, būna pralaimėjimų. Pačia, ar užgrūdina tie pralaimėjimai? Mane tai labiausiai motyvuoja turbūt kitų sportininkų pasiekti aukšti rezultatai ir reikia visada pasitempti. Ką tau pačiai reiškia atstovauti Lietuvai? Visada man yra didelė garbė vilkėti vien Lietuvos drabužius, atstovauti savo šalį, garsinti vardą ir garbingai visų pirma, ne tik dalyvauti, bet ir iškovoti ten vietas. Sugrįžkim truputėlį į tavo vaikystę. Kodėl pasirinkai būtent sportuoti? Buvai aktyvi mergaitė? Jo, turbūt buvau mokykloje irgi ten turėjau tas visokius duomenis neblagus per kūno kultūrą. Ten atsimenu, gal antroji klasė 2 metrus nušokau jau iš vietos į tolį, tai tenai visi apakė buvo mokytojai. Ten prašė dar kartą pakartoti, ar tikrai čia taip. Ir kaip pavyko kartojimas? Dar daugiau. Dar daugiau nušokai. Miglė, pati buvai moksleivė. Kokios buvo pačios mėgstamiausios tavo pamokos? Istorija gan patikdavo, lietuvių kalba. Turbūt istorija ir lietuvių gal labiausiai. O ką galvoji apie moksleivius, kurie vis dėlto vengia lankyti užsiėmimus, būtent fizinio ugdymo pamokos užsiėmimus? Turbūt kas iš vis nesportuoja, tai tikrai reiktų nors poras pamokų į savaitę, tai tikrai būtina dėl savęs, dėl sveikatos, tikrai būtina pajudėti visiems. Daug sportuoji, daug keliauji, bet turi laisvalaikį. Šiokį tokį turiu. Ir ką mėgsti veikti? Labiausiai mėgstu nieko neveikti. Tiesiog gulėti lovą, kartais žiūrėti filmus, skaniai pavalgyti ir tiesiog apsilankyti pas tėvus, su šeima pabūti. Tai va toks mano laisvalaikis. Ant nosies vis daugiau Lietuvos mokyklų žaidynių finalų. Tačiau labiausiai žavi ne medaliai, prizai ir titulai, o akimirkos, kurias moksleiviai praleidžia drauge sportuodami. Žiūrim, kokiose varžybose jas fiksavome šį kartą.
Kokia reakcija, koks susidegimas, kokie žaibo greičiu lakstantis kamuoliai. Tai būna, kai patenki į paskutinį varžybų etapą ir sieki tapti Lietuvos mokyklų žaidynių prizininku. Esame Avižienių gimnazijoje Vilniaus rajone, kur vyksta ne bet kokios, o finalinės mergaičių tinklinio varžybos. Ar daug kartų esate laimėjusios Lietuvos mokyklų žaidynėse? Su mano dalyvavimu esu tik vieną kartą laimėjus. Šiandien yra finalai. Kokius savo tikslus keliate? Nepasiduoti, dėl vietų netgi nežinau, svarbiausia neprarasti tikėjimo ir gerai sužaisti. Ar tinklinė svarbu koncentracija nuo pirmų minučių? Jo, pirmi taškai gali būti lemiami viso žaidimo metu jau. Pralaimi pirmus tos taškus netgi nuo padavimo ir jau baisu darosi bijai pralaimėti ir tas nervas jau visą žaidimą gali tęstis. Esi kapitonė, ar tai yra atsakingos pareigos? Tai yra be galo atsakingos. Turi palaikyti komandą, motivuoti ją. Yra didelė atsakomybė prisiimti kapitonės vaidmenį komandoje. Kaip tu pati dažniausiai motyvuoji savo kolegės, savo komandos draugės? Aš visada su šypsena prieinu, viskas bus gerai. Čia tiesiog jauskitės kaip savo aikštelį. Tiesiog, kas bus, tas bus, bet svarbiausia jaustis. Mylimas komandai reikalingas, kad tu esi, kad tu nesi, kad oi, tu čia nereikalingas, tu nemoki žaisti. Tiesiog, tu ateini, tu pasakai, tu esi mums reikalingas. Ar svarbu komandai, kad būtų draugiška atmosfera? Žinoma, svarbu, nes jeigu čia tavęs rieks vienas, rieks kitas, tu tiesiog įsibalansuosi ir tu nežinosi, ką čia daryti. O kai dabar esam taip draugiškai susižaidusios, susikalbėjusios, tiek metų kartu žaidą vienoj komandoje, tai čia yra pasaka, žaisti euforiją tiesiog. Turite už linijos labai aistringą patarėją. Ką galvojate apie savo mokytoją? Čia yra geriausia mokytoja, kokią aš tik žinau. Jinai mus taip motyvuoja, jeigu ir pralaimėm, jinai nenuleiskit rankų, viskas bus gerai. Čia yra tiesiog svajonių mokytoja, be jos nebūtumėm tiek daug pasiekusios. Ką jūsų komandai reiškia žaisti finale, būt tarp 4 stipriausių Lietuvoje mergaičių komandų? Čia yra kažkas nerealaus, mes nesitikėjom, kad mes tiek toli nužengsim, kai visi sakė, kad ką jūs galit, jūs tokios silmos, bet dabar visiems įrodėm, koks mes esam stiprios, draugiškos, nu tiesiog labai puikia komanda. Po įtemptos kovos Lietuvos mokyklų žaidynių kaimo vietovių finalinėse mergaičių tinklinio varžybose aukso medaliais pasipuošė Šilalės rajono Laukuvos Norberto Vėliaus gimnazijos moksleivės. Sidabro medaliai atiteko Kretingos rajono Darbėnų gimnazijos moksleivėms. Kaip su motyvacijos trūkumu kovojo dziudo imtynininkai? Pagaudo jį ant menčių. Na bent jau aš taip daryčiau, jeigu būčiau dziudo imtynininkas. Paklausykime, ką patars tikra šio sporto atstovė. Sveiki, esu Sandra Jablonskytė. Noriu jums palinkėti, niekada nenuleisti rankų, eiti link savo tikslo, nors ir nesiseks daug kartų iš eilės. Linkiu turėti svajonę ir niekada jos neatsisakyti. Turiu jums pavyzdį iš savo gyvenimo. Kažkada buvo mano lemtinga kova ir pergalė buvo beveik mano rankose. Mane skyrė nuo pergalės 20 sekundžių ir aš nuvertinau priešininkę ir pralošiau tą kovą. Tai lėmė mano pasaulio čempionato medalio spalvą. Gal tą dieną galėjau turėti auksinį medalį rankose, bet likau tik su bronza. Bet niekada nenuvertinkite savo priešininkų, kovokite iki galo. ...1912 metais Japonijos bėgikas Kanakuri Shizo per varžybas dingo, nes dėl karščio neteko sąmonės ir buvo priglaustas ūkininkų šeimos. Į savo šalį jis grįžo nieko nepranešęs žaidynių organizatoriams ir maratono neoficialiai baigė, nubėgęs per 54 metus, 8 mėnesius, 6 dienas, 8 valandas, 32 minutės ir 20,3 sekundės. Japonas tapo ilgiausio žaidynių istoriją užfiksuoto laiko savininku. Apie tai šią savaitę jūsų klausime Facebook'e. Ar teisingai atsakėte? Nekantriausieji, jums nepatiks, ką dabar pasakysiu. Netrukus kelios minutės reklamos. Po reklamos matysite. Aušra iš Raudondvario tikras pavyzdys. Ji pradinių klasių mokytoja, kuri 4 dienas per savaitę užima vaikų sporto būrelyje, mėgsta žvejoti ir svajoja rašyti knygas. Ir čia dar ne visi šaunus dalykai apie ją. Netrukus galėsite patys įsitikinti.
Mūsų šalis pilna daug pasiekusių atletų, įdomių sporto pasaulio atstovų ir įkvepiančių herojų. Net jei visas sezono laidas paskirtume vien pokalbiam su jais, nebejotinai pritrūktume eterio laiko. Mokytoja Aušra, tai dar būdama moksleivė turbūt sugalvojote tapti pedagogė. Kodėl būtent tokią specialybę pasirinkote? Na, iš tikrųjų, mamos sesuo buvo mokytoja ir tiesiog man perdavė tai, skiepijo nuo mažų dienų, pasakojo, kaip jai patinka dirbti su vaikais. Aš eidavau pas ją į mokyklą, žiūrėdavau, po to jinai išėjo į pensiją, užleido man savo klasę. Taip ir patapau mokytoja pradinių klasių. Kiek sporto šakų jūs mokinate savo auklėtinius ir kiek turite auklėtinių, kurie būtent užsiema šia aktyvia veikla? Klasėje, trečioje klasėje, turiu 23 vaikus. Be sporto būrelį lanko 60 vaikų. Jie pasiskirsta per savaitę, per 4 dienas. Mažiukai ateina pirmadienį, penktadienį, didžiukai antradienį, ketvirtadienį. Trečiadienį yra išeiginė? Išeiginė, trečiadienį galiu su suknelė į darbą eiti. O kaip vaikai susidomi būtent tais sportais? Kaip pavyksta juos sudominti tuo sportu? Na, tiesiog aš juos pakviečiu. Pabandyti, sakau, vaikai, pabandom. Jie pabando, jiem patinka ir tada vėl klausia, kada mokytas sekantis kartas. Tada, norint suburt komandą, aš juos vežu, pavyzdžiui, boulingą, leidžiu nakvoti mokykloje. Tai jie dar labiau susidomi, vienas kitam pasako ir žiūriu, jeigu jie mokslo metų vis daugėja tų vaikų sporto būrelį, nes draugai pasako draugam ir dar jų daugiau ateina tada į būrelį. Pagal tai, kiek vaikų žaidžia kvadratą, tai čia turbūt yra mėgstamiausia sporto šaka. Taip. Kodėl? Nežinau, man labai patinka, tai gal aš užžiebiau vaikus tiesiog, kad tai yra smagu. Ir išmoksta ir pagarbos vienas kitam, be žaisdami kvadratą. Tai ne tik fizinis žaidimas, kaip aš sakau, tai yra ir proto žaidimas, nes turi paskaičiuoti ir atitinkamai kirsti, kad, na, aišku, būna visokių netikėtų nutikimų, bet tai yra geras žaidimas. Aš mačiau, kad vienu metu, kai kažkas iš žaidėjų gavo traumą, visi netgi supuolė. Kaip pavyksta išmokinti to draugiškumo? Na, komandiškumas, manau, tai suburia vaikus, kada tos bendros iškilos visokas, mes einam, pasėdim prie laužo, pasišnekam. Pažvejojom kartu, tai suburėja, kaip šeima visi patampa. Mačiau, kad šiandien vienu metu vaikai tiesiog ant kelių klupėjo, ten kažko jis prašė, kas čia buvo? Prašė, kad dar kvadratą žaisti. Jūsų pamokoje moksleiviai nekelia rankos, ką jie daro? Jie striksi. Kodėl? Išmokome iš olimpinio mėnesio projektų, kada buvo ąžuolo mankšta, pasiūlė kitaip ranką kelti, kad vaikam būtų nenobodu mokykloje. Tai jie striksi ir su ranko mojuoja. O kaip galvojate, kaip jaunimą paskatinti eiti į fizinio ugdymo pamoką? Manau, reikia daugiau įvairios veiklos. Jeigu pastoviai bus tik tai mokinama šokti toli, mesti kamuoliuką, tai aš nesakau, kad tai nereikalinga. Mes ir testus išlaikėm, viską padarėm, bet turi būti ir papildoma veikla. Mes važiuojam žaisti boulingą, važiuojam batutų parką ir jie tada savaime pamilsta tą sportą ir jie nori judėti. Net pradėjo grūdintis dabar namuose prausiasi šaltų karštų dušu, tai irgi didelis pasiekimas. Ir atėjo iš ryto pasako, kaip mokytoja smagu ir niekas neserga. Su mane iš 23-23. O jeigu tai būtų atsitikę, kad būtumėt netapusi mokytoja, kokia būtų kita jūsų profesija? Norėčiau leisti knygas. Kodėl? Nes darant ir spomėgis, mano mėgstu labai skaityti. O ar susidurėtas tokia problema, kad šiuolaikinis jaunimas vengia pasitikti knygą? Skaito. Jūs skaitote? Ir vaikai skaito labai. Skaitimas naktį, pavyzdžiui, buvo, tai jie leidau skaityti su prožektoriais. Tai jiem tai patiko, kad grįžę namo dar po šiai dienį skaito su prožektoriais, jiem ta tiesiog reikia sudominti, nuteikti, parinkti tinkamą knygą galbūt vaikui. Paklausė, pavyzdžiui, pristatinėjo vaikai knygas klasėje. Vieną kartą į mėnesį visą laiką pristato perskaityti tą knygą. Na ir kalbas, sako, kam pasiūlytum skaityti šitą knygą? Na ir vaikai pareklamuoja, sako, jeigu tu linksmas, tai tau šitą knygą. Užveži, va, tai padedi ir jie išsirenka reikiamą knygą. Ir tada jau patinka, sako, aš jau ją 7 kartų perskaičiau. Tai, manau, tai didelis pasiekimas. Toliau laidoje dar viena rubrika su grotažime man patinka sportuoti ir Lietuvos mokyklų žaidynių varžybos. Spėkite, kokios ir kuriame mieste? Dėl miesto ko gero tektų pasukti galvą, bet štai to užtikrinto kamolių mušinėjimo per tinklą su niekuo nesupainiosi. Esam Egliškių Švento Jono Bosko gimnazijoje, kur vaikinai demonstruoja savo meistriškumą žaisdami tinklinio finaluose.
Prieš varžybas būna sportininkai jaudinasi, būna kitą kartą netgi sunkiai naktį miega. Kaip pačiam sekasi su to sutvarkyti, ar būna taip? Šiandien nesijaudinam, nežinau. Mano draugai kiti, tai pavyzdžiui, kai kurie jaudinasi, kai kurie ne, bet aš tai kažkaip ramiai nuėjau miegot, įsimiegojau ir jaučiuosi puikiai. Kaip galvoji, sporte, ypač komandiniam sporte, ar svarbu turėti lyderį, ar vis dėlto svarbiausia yra komandinis žaidimas? Labai svarbu turėti lyderį, bet... Komanda yra komanda, jeigu gera, tai jinai turi klausyti lyderio ir jis tikrai davęs mūsų iki laimėjimo. Kaip reikia motivuoti vienas kitą aikštelę, kad jeigu būna ir sunku, nepasiduoti ir kovoti, sakai, kaip pergalė? Svarbiausia, niekada nevaryti ant kito savo komandos žaidėjo, visada padėti, pasakyti, kad jeigu jis kažko negali, tai pasikeis su jo vietomis, pavyzdžiui, tu šitą padarysi, jis padarys už tave kitą darbą, Čia kaip ir visada. Iš kokių detalių susideda pergalės? Svarbiausia komandinis žaidimas. Viskas. Daugiau, jeigu yra komanda, jeigu jūs tarpusavyje dvasiškai stiprus, tai jūs galit, tikrai turi daug šansų laimėti. Šiandien įvyko vienas mačas. Kaip galite įvertinti jį? Kas buvo svarbiausia, nes laimėjote? Jo. Nežinau, viskas buvo, gal ir, buvo aišku klaidų, bet kol kas tai sekas labai gerai ir, tikiuos, kad ir toliau tai seks. O vasarą, žaidžiate tinklinį, ar vasarą tik tai jau ežeras, pramogos, jūra? Žaidžiam ant smėlių tik tai. Kuo, pavyzdžiui, skiriasi tinklinis ant smėlio ir salė? Yra daugiau taisyklių, kaip prisijimti, prisijimimo atsisakyti taisyklių, kitokių, aišku, kaip salė. Ar svarbu yra komandinis darbas aikštelė, kada žaidžiate prieš stiprius varžovus? Tai aišku, nes jeigu tu nesusikalbi, ar ten nervuojas, ar dar ką nors, iškart neinupašai. Ką jums patiems reiškia būti tarp keturių stipriausių? Nežinau, patys nelabai tikėjomės, man atrodo, patekti tarp keturių stipriausių, bet labai smagu, kad patekom. Finalinėse Lietuvos mokyklų žaidynių kaimo vietovių berniukų tinklinio varžybose susitiko keturios stipriausios kaimo vietovių komandos. Aukso medalius iškovojo salės šeimininkai, Vilniaus rajono Egliškių Švento Jono Bosko gimnazijos moksleiviai, nugalėję Kretingos rajono Darbėnų gimnazijos moksleivius. Laidos pabaigą paprastai dedikuojame sveikatos specialistams. Ši neišimtis. Tegul kineziterapeutė Gilija viską apibendrina. Sveiki, esu Gilija Bernatinė, kineziterapeutė ir biomedicinos mokslo srities doktorantė. Noriu papasakoti apie vieną labai labai svarbų dalyką, apie kurį dažnai pamirštame. Tai yra jūsų pėdos. Noriu pabrėžti, kad avalynę reiktų rinktis ne pagal grožį, o pagal vietą pėdai. Taigi pagalvokite, pasižiūrėkite, kokia jūsų pėda yra, atkreipkite ją dėmesį ir atkreipkite dėmesį, kad jūsų pėdos priekis yra platesnis. Tai noriu patarti tiek vaikam, tiek suaugusiems vengti rinktis batų, kurių priekis yra siaurėjantis. Rinkite tokius batus, kur galėtumėte plačiai praskėsti savo pirštus ir kuriuose visų pirma jaustumėtės patogiai. Kartais galbūt reiktų pasirinkti didesnį batų dydį, kad nespaustų pėdų pirštų. Tai labai aktualu augantiems vaikams. Kartais mes suaugusiai nepastebime, kaip jų kojytė greitai išauga ir pradeda spausti batus. Dėl to, kad batai spaudžia ir vaiko pėda auga, gali susidaryti deformacijos. Turbūt visi esate matę ar girdėję apie išsišokusi pėdos nykščio kauliuką. Taigi, jeigu jūs norite šios problemos išvengti, turėtumėte akylai rinktis batus tiek savo, tiek savo vaikam ir tikrai įsitikinti, kad vaikui yra patogu ir batai nespaudžia. Nes dažnai vaikui batai patinka tik dėl to, kad jie yra gražus, ar ne? Ir mes tas batus nuperkam, vaikas nieko nesako, spaudžia, bet jaučiasi gražiai, linksmai. Labai svarbus dalykas tai yra batai sportavimui. Dažnai žmonės mėgsta bėgioti, judėti su bet kokia avalinė. Sako, nusipirkau per išpardavimą. O iš tikrųjų, batus reiktų rinktis kaip ir vaikščiojimui, gyvenimui, taip ir judėjimui labai akilai. Taigi, sportinė avalinė neturėtų būti labai plonais padais ir labai labai neamortizuojantis batai. Tam tikrą prasme, tai jūs turbūt įsivaizduojate, kokio tipo plonais batais avalinė, ar ne? Taigi, rinkitės, jeigu
ateinate į sporto prekių parduotuvę, išsirinkite tokius batus atitinkamai, kam jūs juos naudosite. Jeigu batų reikia kūno kultūrai, atitinkamai batai turėtų būti treniruočių avalinė. Jeigu jums batų reikia bėgiojimui, automatiškai batai turi būti skirti bėgiojimui. Nepamirškite, kad būtent ant batų dėžučių dažnai būna parašyta, kam jie skirti. Tai jūs puikiai suprantate, jeigu jūs nusipirksite futbolo batus bėgiojimui, gali būti problemų. Nors futbole mes dažnai bėgiojam, bet būtent futbolo batai tikrai skiriasi nuo bėgiojimo batų. Taigi visada atkreipkite dėmesį, pirkdami ir rinkdamiesi avalinę, kad jinai būtų tinkama jūsų fizinio aktyvumo formai. Ačiū Jums dėmesį. Bendraminčiai, ar galite įsivaizduoti? Ryt pavasaris. Aktyviom pramogom galėsim džiaugtis dar labiau, nes lauke turėtų būti dar šilčiau, nors šiaip ir žiemą nebuvo labai šalta. Na, bet kuriuo atveju, kalendorinis pavasaris yra jėga. Iki! Kitoje laidoje matysite. Specialiai iš Lietuvos mažųjų žaidynių lygos pokalbį su jos globėja, pirmąją šalies ponia Diana Nausėdienė. Jūsų dėmesio kitą savaitę lauks ir aktyviausi šalies moksleiviai besivaržantys Lietuvos mokyklų žaidynėse.